Bendrovės Kalnapilio Tauro grupė vadovai jau seniai svarstė, kaip būtų galima originaliai papuošti Panevėžyje esančio didžiulio pastato sienas, kad juos ne tik reprezentuotų įmonė, bet ir prisidėtų prie miesto įvaizdžio kūrimo. Ir nors Lietuvoje gatvės meno kultūra dar tik formuojasi, nuspręsta, jog beveik 160 kvadratinių metrų ploto siena Panevėžyje puiki erdvė gatvės meno projektui. Kalnapilis yra įkurtas daugiau kaip prieš 100 metų ir tada, kai buvo įkurtas, natūralu, kad jisai buvo miesto pakrašty. Bet šiuo metu jis yra vos ne centre ir natūralu, kad Kalnapilis kaip gamykla, kaip pastatas yra tapęs ir miesto įvaizdžių dalimi. Todėl gimė idėja iš tikrųjų papuošti Kalnapilį, truputėlį pagražinti tam, kad atspindėti labiau tą mūsų grožį ir papuošti ir miestą. Va, ir tuo tikslu mes iš tikrųjų kreipiamės į Panevėžio jaunuosius gatvių dailininkus, kad jie iš tikrųjų atsiųstų savo idėjas. Iš gatvės menininkų Kalnapilis sulaukė beveik 100 pasiūlymų ir idėjų, kurias būtų galima įgyvendinti ant sienos. Iš jų atrinkta 10 autorių, kurie susirinkę į dirbtuves, sukūrė po vieną ar kelis originalius eskizus. Pasak eskizus kūrusių gatvės meno meistrų, visos idėjos gimė tik praėjus ilgą ekskursiją po alaus daryklą, kurios metu jie išvydo visą gamybos procesą. Ypatinga atmosfera jaunuoliams kūrė ir savita iš alaus dėžių sukurta kūrybinė erdvė. Tema yra šiaip susiekiais Kalnapilio pačio tobulėjimu. Tai man kosmosas visada susiekius siejasi ir išosi. Tai aš per kosmosą tai pateiksiu. Ta prasme, street art'e daug ką tu perteiki netiesiogiai. Nebūtina ant alaus daryklos piešt alų to jaus. Formatas didelis, iš dalies truputį gąsdina, bet manau, ta prasme, viską derinant, susiderinant ir įgyvendint. Čia tiesiog reikia jau toliau, jeigu laimiu, derintis, žiūrėti kaip galimybės, kokios sąlygos ir taip toliau. Daug yra, kai tokį didelį formatą atlieki, daug yra derinimo, daug reikia visko labai apgalvot, paskaičiuot. Tada mes susirinkam, tada pradėjom kalbėtis ir ką matėm, ką supratom, kokius mokslininkus matėm, ką jie daro, kaip eksperimentuoja, taip ir tada ir pasigalvojam, atsisėdam ir galvojam. Mums pasakė moto, tai kad šiandien geresnės nei vakar ir taip kasdien. Tai aš pagalvojau, kad kažką prie šito moto galima priderint ir sugalvojau keletų variantų, kurių jūs greitų metų pamatysite. Gatvės menininkai pripažįsta, jog įgyvendinti projektą ant pastato sienos gali būti gan sudėtinga dėl didžiulio darbo formato bei jo kūrimą lemsančių oro sąlygų. Tačiau idėjų yra ir laimėję priimtų tai kaip iššūkį. Ir visgi ant Kalnapilio sienos gulsiančio piešinio eskizas kol kas dar neišrinktas. Idėjų yra, kaip ir sakiau, virš 10, visos yra labai labai skirtingos. Tai tikrai labai atidžiai rinksimės, atidžiai žiūrėsime, bet natūralu, kad vis tiek tematika bus faktas alus. Vienaip ar kitaip, kaip bebūtų, Kalnapilis visada buvo, yra ir išliks alaus darykla. Bendrovė geriausios idėjos kūrėjai parūpins visas darbui reikalingas priemones. Be to, sėkmingai projektai gyvendinės menininkas bus apdovanotas ir 500 eurų premija. Visada yra smagu, kad galime sudaryti galimybę žmonėm išnaudoti savo potencialą ir įgyvendinti pačias originaliausias idėjas. Va, ir prie šito prisidėti prie miesto pošimo ir įvaizdžio formavimo. Tikslus projekto įgyvendinimo laikas nėra numatytas. Pasak gamybos direktoriaus Antano Laučio, gatvės meno projektą ant Kalnapilio sienos turėtume išvysti per pusmetį.